liepsnoju, lieju ir šaukiu. Bet aš kalbu, liepsnoju, lieju ir šaukiu, ne. Priklauso mybė. O konkurėžiai bekrisdami lyg kūjais rėžė. Anykščių nunšilelis niekam nebepriklauso. Au! Mano skruzdėlės. Au! Skruzdėlės. Au! Bitys. Au! Širmonėliai. Patys ir pačios, kas eina žiūri, mato, kas žingsnis vis plakatas. Tai jis? Tai aš. Aš. Kuris taip daug kentėjau, kuris esu. Anykščio šilelis. Ir atsistojo šilo grybas baravykas palei taką. Ir agitacijas šneka ir šneka. Girdi, jūs išsismalavę gotikis. Pajodavę paberžę suvargę raudonikis. Taigi ir jūs mažos ir sulaužytos vaivoruškos, man tik pasiutusiai noris dainuoti jums tokias dainuškas. Jūs susivinioja ir taip pat paresti lapeliai ir spigliai pagelti, pavyti ir nuriesti, jūsų žiedai anemiški ir nedažyti, vos išsprogę ir tuo jau nuvytę. Kodėl jūs grybai, žiedai ir lapeliai neturit laimės aukti ir blaivytis, džiaugtis ir raivytis? Jūs, paukščių ir žvėrelių snaparylos, kojos ir galvos vos gyvos ir gyslos įsišakoja, kodėl jūs taip pat negali čion pat šilo angoje balsis trikčioti, kidikčioti, bet gražiai žvengti? Ir kodėl jūsų daugel nemato, kaip po šilą jau vaikščioja taškai grybų, o ant grybų plakataigi ir uogos plakas jau, argi tad snapai ir ylos, kojos ir galvos, nesusiduoti iš plakato savo į galvą į kaktą? Ir argi, ir juk, jei žolelės žolynai, žolinėliai, ne šiandien tai žiedai, žiedučiai, žiedeliai ir nerytoj. Ir tad mūsų menkų grybų, taip pat pušų liesų, ir žvėrių, ir paukščių neaukštų, vaikų vaikai, alkani, sunykę, pagelti ir nervuoti, vaitos ir vaitos. Taigi, ir kogi, ar ne, ir ne. Smalingos pušys. Beržai kieti, ažuolai, karklai, glasniai, visi šyla, snapai ir ylos, kojos ir galvos, padėkim šilui. Kas jėti, kas samti, kas švino vamti, padėkim šilui, ar švintant dienai ir ar pradėjus temti, turėkime tik vieną lemti. Ir durkime, ir šaukime, ir šaukime, ir švilpkime, ir per visą šilą. Ir išgriuvo grybų grybai dar labiau bevaikščioje po miško ant pečių plakatai, o plakatos parašyta ryškiai. Anykščiai, laisvas miškas! Ir išsirpo uogas ir vėliavėlėm plakas, o kai kurie dar šnekas, kas taip, kas ne, kas ne, kas taip. Ir kaip pradės kukurmežiai. Bits, bas, bits! Šaudo ir susikimba ir susispaudžia ir susigaudo palei taką. Muselė, zuikelė ir sparvos ir veržės ir lekia ir spardos. Broliukai, sesutės, žalvarniai, nutilo, švilpia, kalba, barnis. Kas? Jurgis. Ne. Pavasaris. Ne. De jure. Ne. De facto. Ne. O aš kalbu, liepsnoju, lieju, plyštu ir šaukiu. Faktas.